jeigu kalbėti apie tai, ką transformuoja prisikėlimo bažnyčia mieste, tai visų pirma, reikia pasakyti, kad tai yra ištiso laikotarpio simbolis. Būtent Kaunas tarpukariu radikaliai pasikeitė ir tą radikalų pokytį be abejo žymi daugybė privačių gyvenamųjų namų, paprastos kasdienės architektūros, tačiau patys svarbiausi objektai savotiška vyšnia ant torto yra būtent simboliniai pastatai, simboliniai, kurie reprezentuoja to meto valstybę, reprezentuoja to meto idėjas ir būtent reprezentuoja miesto kaitą. Ir šitų simbolinių pastatų gretoje prisikėlimo bažnyčia, ko gero, yra vienas iš ryškiausių ir svarbiausių Kauno pastatų. Prisikėlimo bažnyčia yra viena puikiausių būtent Žaliakalnio viršutinios miesto terasos transformacijos pavyzdžių, nes vėlgi Žaliakalnis mums šiandieną yra labai svarbi istorinė teritorija, tačiau atgavus nepriklausomybę, jinai dar vargiai siejusi su miestu. Be abejo, tokie simboliniai pastatai, kaip prisikėlimo bažnyčia, kaip tiesiog įkūnijo tą pokytį ir tą miesto plėtrą, lipimą, kopimą savotiškai į viršutinę miesto terasą. Na ir lygiai taip pat apie transformaciją galim kalbėti ir pačios bažnyčios, pačio pastato viduje. Nepaslaptis, tai ko gero viena iš pačių sudėtingiausių istorijų, pastato asmeninių istorijų. Pradėta bažnyčia statyti ir pati idėja gimė bažnyčios dar pačioj nepriklausomybės aušroj, maždaug 1922 metais, ir tuomet planuota pastatyti savotišką paminklą Lietuvos 10 metų nepriklausomybės jubiliejui. Proceso pradžią būtų galima sieti su 1926 metais, kuomet buvo sušauktas toks platus visuomenės susirinkimas, jame dalyvavo istorinių šaltinių apie 200 Lietuvos šviesuomenės veikėjų, svarbių politikų, kultūros veikėjų. Ir būtent 26 metais buvo įkurtas statybos komitetas su simboliniais garbės pirmininkais, tai archivyskupu Juozu Skvirecku ir be abejo Respublikos prezidento Antanu Smetona. Kauno savivaldybės sklypą padovanojo 28 metais, tai yra prabėgus jau 2 metams. Tai vėlgi nuo idėjos, kad bus per 10 metų pastatytas paminklas, tik tai po 10 metų buvo tai įsigytas sklypas. Na ir įdomu, kad 1929 metų Kauno plane jau yra pažymėta bažnyčios vieta. Tiesa, kontūras visiškai netitinka dabartinio, bet pats sklypas, pati vieta jau jinai įsikūrė 28 metais. Tais pačiais metais buvo paskelbtas ir architektūrinis konkursas. Na ir buvo paskelbtos 3 pirmosios vietos, bet deja tos konkursinės, tie konkursiniai projektai neišties visuomeniai netenkino, netgi buvo susibūręs žymių Lietuvos architektų toksai grupė tų architektų, kurie ko gero nedalyvavo konkurse. Tarp žymiausių pavardžių tai yra Vytautas Landsbergis, Žemkalnis Arnas Funkas, Vladimiras Dubeneckis, kurie netgi parašė tokį oficialų atsiliepimą apie tai, kad konkurso rezultatai yra visiškai netikę. Taigi po visų diskusijų aštrių galų gale buvo apsispręsta, kad pavesti Karoliui Reisenui suprojektuoti visiškai kitą naują projektą. Ir taip gimė ekstravagantiškas tokios spiralės pavidalo projektas, kuris buvo vainikuotas milžiniška 7 metrų aukščio Jėzaus Kristaus skulptūra viršuje. Na, viena vertus, aišku, kritikos buvo sulaukta už tai, kad projektas yra visiškai nemodernus. Ir tokia tarp ryškiausių kritikų, tarkim, Halina Kariukštytė Jacinienė, tai
apskritai na, tą projektą, galima sakyti, vaizdžiai maišė su žemėmis, sakė, kad tai yra tribušoniškas stilius. Na, bet jeigu išvertus iš jų dienų kalbą, tai tiesiog projektas stokojo modernumo, buvo pernelyg dekoratyvus ir ta laiko dvasia galbūt na, buvo pernelyg konservatyviai interpretuota, sakykim, tai pradėjus, nepaisant to, kad buvo pradėta rinkti lėšas būtent tam įspūdingam spiralės pavidalo projektui, visgi buvo apsispręsta, kad reikia dar vienos transformacijos ir iš tokios ekstravagantiško stilių mišinio neogotikos buvo apsistota ties projektu tuo, kurį mes dabar matome, kuris buvo įgyvendintas, tai yra jau tokio gerokai modernesnės bažnyčios variantų. Tuo metu kontekste tai yra labai, na, sakysim, progresyvus projektas. Nepaisant to, kad jame yra tradicionalizmo, mes matom klasikinę trinavę struktūrą, bet visgi pati idėja, kad ant stogo, ant plokščio stogo, plokščias stogas beje yra vienas iš modernybės simbolių, kad ant plokščio stogo bus na, laikomos pamaldos ir kad tas plokščias stogas yra atvirai prieinamas ir kad jisai yra vėlgi ne tik pamaldoms skirtas, bet taip pat ir savotiška traukos vieta, turistinės traukos vieta, būtent tą turistinės traukos aspektą paminėjo būtent ir minėjo ir laikė svarbių jau tarpukariu. Tai va tas plokščias stogas išties yra na, tikrai toks labai įdomus ir netradicinis sprendimas. Kita vertus, aišku, jeigu kalbėti apie konstrukcijas, apie technologinį novatoriškumą, tai vėlgi tai pats bažnyčios mastelis, jisai reikalauja be abejo na, visiškai kito technologinio sprendimo, negu mes galim tikėtis na, kuklesnės bažnyčios ar kuklesnio pastato atveju. Na ir tas novatoriškumas, jisai jaučiamas nuo pamatų, tai yra buvo kalami kelžbetoniniai poliai, jau sakoma, buvo sukalta apie 1200 ir tai be abejo buvo na, kažkas visiškai iš naujausių technologijų srities. Lygiai taip pat toliau tęsiant į viršų, tai yra gelžbetoninė struktūra, kuri užpildyta plytomis. Na ir žvelgiant į lubas, irgi yra gelžbetoninės perdangos, bet kas įdomu, kad jos yra dar na, užpildytas gelžbetoninės plokštėmis ir tas konstruktyvas, vėlgi tuomet taip sakyta, kad turėjo suteikti tą tokią specifinį architektūrinį jausmą, kas be abejo išties ir pasiteisino. Ir ką mes matome, iš ties tai matom tokią na, visą apimančią ritmiką, tai yra vertikalių langų ritmika, lubusijų ritmika, na, bokšto na, juostos ritmika ir ta ritmika iš esmės jinai lydi visur ir kai eini bažnyčią, tai vėlgi tas šviesių ir tamsių juostų ta kaita jinai daro įspūdį. Taigi, vėlgi, kaip ir visais atvejais, kritikos sulaukia ir naujasis projektas. Ir išties konservatyvesnioji visuomenės dalis vėlgi atkreipia dėmesį, kad tai visgi yra visų pirma dievo namai, o ne koks nors fabrikas ir yra puikių tradicinių istorinių stilių, kaip tuomet buvo sakyta, ir kodėlgi nepasirinkus vieno iš jų. Na, bet kokiu atveju, kaip ten bebūtų, statybos buvo pradėtos ir 1934 metais iš Jeruzalės, iš Alyvų kalno, buvo atvežtas kertinis akmuo, pašventintas, na ir prasidėjo statybų procesas. Tiek dėl lėšų stokos, tiek dėl, aišku, dėl pačio pastato sudėtingumo, tai nebuvo greitos statybos 36 metais išmūrytos sienos, vėliau po truputį mūrytos perdangos ir galų gale 39 metais bažnyčia buvo beveik baigta, tačiau neįrengtas interjeras. Ir jinai kaip bažnyčia nepradėjo veikti, savo tas tiesioginės funkcijos neatliko. Ir čia mes keliaujam nuo stilistinės transformacijos prie funkcinės transformacijos.
pačioje pastato istorijoje ir vėlgi atėjus okupacijų laikui, vokiečių valdymo metais čia buvo popieriaus sandėlis, na ir aišku, pati ryškiausia transformacija vyko 1952 metais, kuomet bažnyčia tapo naujai sukurto radio fabriko, kuris vėliau pavadintas Banga dalimi. Na ir šito sprendimo pasekmėje, tai vėlgi įvyko keli svarbus momentai. Tai vienas momentas, ką šiandieną, ko gero, labai sunku įsivaizduoti, vidinė erdvė, jinai buvo suskirstyta perdangomis ir centrinė nava turėjo 5 aukštus. Gera žinia bažnyčiai buvo ta, kad tos perdangos, na, jos buvo sumontuotos taip, kad iš ties nepakenkė pastato struktūrai ir vėjau, jau atgaus, tiksliau, netgi naujosios nepriklausomybės aušroje 1988, gražinus bažnyčią tikintiesiems, tas perdangas buvo įmanoma išmontuoti. Kitas momentas, kuris gerokai pakeitė vėlgi bažnyčios aplinką, tai yra šalia iškilęs, na, milžiniškas fabriko naujas korpusas, tokia, na, silikatinių plytų struktūra, kuri išlikusi iki šių dienų, ir vėlgi tai pakankamai stipriai pakenkė būtent pačios bažnyčios urbanistiniai aplinkai. Šitoj vietoj, kalbant apie urbanistiką, reikėtų pasakyti vėlgi keletą momentų. Vienas momentas, kad pati bažnyčia, jinai yra, na, puikus miesto karūnos pavyzdys. Na, vokiečių modernistas architektas Bruno Tautas buvo išvystęs tokia koncepcija kaip štatkrionė, tai yra miesto karūna. Kitaip tariant, kad vėlgi jo idėja buvo ta, kad nepaisant to, kad mūsų miestai yra modernus, jie vis dėlto turi turėti aiškiai atpažįstamą simbolinę vietą. Tai va ta simbolinė vieta iš visų rakursų, na, apatinės miesto dalies puikiai matoma, tapo Prisikėlimo bažnyčia. Ir be abejo, kai yra tokia ryški simbolinė vertė, tai tas atsiradęs, na, pilkų plytų masyvus priestatas, jisai, na, šiek tiek situaciją estetinį vaizdą gadina. Kitas momentas urbanistinė prasme gana įdomus, nepaisant to, kad, aišku, na, atsižvelgiant Kauno reljefą, tai yra nuostabi vieta, bet yra šiek tiek stokojimo ryšio su apatinė terasa ir netgi už tai tarpukarį buvo, na, šiek tiek kritikuojama, aišku, buvo galvota, kad aušros tako vietoje atsiras kažkokie tai, na, iškilmingi laiptai, nes turint galvoj, vat, pačią funkciją, kad tai kartu ir tautos panteonas, ne tik, kad bažnyčia visai tarsi norėjosi kažkokios tai iškilmingų laiptų nuo apačios į viršutinę terasą. Pati svarbiausia, mano galva, transformacija įvyko iš pramoninės paskirties pastato atgal į sakralinės paskirties pastatą. Tai yra jau svarbiausia dėl to, kad jis yra paskutinė ir lėmė tą erdvę tokią, kokią mes matome. Prieš tos transformacijos pirmiausia prasidėjo architektas Henrikas Žukauskas su konstruktoriu Antanu Kudziu, na, o vėliau projekto užbaigė buvęs miesto vyriausiasis architektas Algimantas Sprindys. Na ir šioj finaliniai fazei iš ties buvo diskutuojama dėl to, koks turėtų būti bažnyčios interjeras ir kokia turėtų būti pasirinkta stilistika, ir tai, kaip mes matome dabar, iš ties, na, tokia yra pakankamai asketiška erdvė. Na, modernizmas pats savaime, na, ideologiškai žiūrint, jisai visų pirma kalbėjo apie tai, kad architektūroje reikėtų atsisakyti dekoratyvumo, puošnumo ir estetikos, ieškoti būtent per geometrinių formų žaismą. Tai žvelgiant architektūros istoriko žvilgsniu, tai be abejo tas modernistinis architektūrinės formos grynumas yra viena iš pačių ryškiausių šitos erdvės stiprybių, bet kita vertus kažkoks dekoratyvinis akcentas, jisai tarsi prašyti aprašosi tokios paskirties pastate, ir tarpukariu reikėtų paminėti, kad buvo numatyta
tam skirti pakankamai dėmesio. Tai visų pirma, altorius turėjo būti pakankamai dekoratyvus, jisai turėjo vaizduoti lietuvių senkapius, vytį ir Jėzų Kristų. Tai yra vėlgi tokia labai įdomi jungtis tarp tautiškumo ir sakysim, religinių simbolių, ir ta jungtis tautiškumo religinių simbolių, jį turėjo persikelti ir ant stogo, kurioje turėjo būti kryžiaus kelių stotis, kurios vėlgi turėjo vaizduoti ne tik Jėzaus Kristaus kančią, tačiau ir lietuvių tautos kančią. Na, bet šitie sumanymai liko idėjomis, kurių nespėta įgyvendinti, na, o paskutinė transformacija liko tokia švaresnė, kur mes galime, na, visų pirma, grožėtis architektūros estetiką.